Sveikas, Audriu. Sveikas, Algi, sveiki visi. Ir ačiū, kad remet. Važiuojant. Pradžioj karas, ar pradžioj Baltijos jūros atsidaręs? Pradžioj NATO plėtra. Okay. Ne, čia kažkaip tai pas mus per vidaus skandalus dėl visų šitų tranzitų. O tas NATO aukščiausio lygio susitarimas, kuriame buvo nutarta plėsti priimtą alijansą Švedija ir Suomija, kažkaip praėjo taip antram plane. Tuo labiau, kad visi mes buvome įciklinę, o tai bus pas mus brigada ar nebus ta pas mus brigada, o jinai bus brigada fiziškai, ar tik jos priekinis elementas, ar šiandien, ar po kelių metų. Na, dar iš viso aš skaičiau, ten kažkokie politologai, supranti, man negirdėti niekur pasakoja, kad, žinai, vat, kaip Lietuva geriau, Lietuvai pasisekė geriau Madride negu Estija ir Latvija, Estija su Latvijos mažiau pasiruošę, ir ten galbūt pas juos ta brigada vėliau bus. Jėzau Kristau, mėly mano, nu, NATO gynybos planuose nėra Estijos, nėra Latvijos, nėra Lietuvos, nėra Lenkijos. Yra NATO rytinis flangas, kaip jį vadina. Ir sienos valstybių ten nupaišytos. Kariškai planuoja žiūrėdami į fizinį žemėlapį, arba geografinį žemėlapį, bet ne į politinį. Ir tiesiog mūsų stigma Estijos, žinai. Ne, čia ne stigma, čia tiesiog tas kažkoks, žinai, žmonės visiškai nesugeba pažvelgti kažkur toliau už Lietuvos ribų. Viską žiūrima iš tos Lietuvos pelkelės, mūsų vietinės. Pažvelgti į žemėlapį taip, kaip įžvelgia NATO planuotojai, nu, jie tiesiog fiziškai nesugeba. Juk brigada pas mus planuojama pirmiausia, ne todėl, kad pas mus čia kažką tai mes ten geriau pasistengėm su vokiečiais sutarti. O kad čia pavojus didesnis. Nu, suvalkų plyšys. Taip. Todėl pirmiausia telkiamas dėmesys. Paskui ir pas Estus ir Latvius irgi bus, bet vėliau, nes nu, ten nėra tokio pavojos. Galiausiai, na, kai mes pasižiūrim, tarkim, kokie nors Latvijos arba Estijos grinai fizinių žemėlapius, mes matom, koks atstumas yra nuo Rusijos sienos iki kitų valstybių sostinių. Koks atstumas yra nuo Vilniaus iki Baltarusijos, kuri dabar dėja jau mūsų genialios diplomatijos ir politikos dėka, supranti, beveik Rusija. Tai manai, kad čia mūsų diplomatija nustumė? Tu vis tą doktriną laikaisi tos doktrinos. Taip, man atrodo, kad čia nepriklausome nuo to, ką mes būtume darę ar nedarę. Algi, supranti, bet kuriuo atveju mes pasistengėm, kad tai įvyktų greičiau ir labiau. Aš ne mes vieni, Lenkai irgi tokie badurniai buvo. Čia, kai sakoma, nesusirinkim savo visų nuopelnų šito kampo. Bet čia visi pasistengėm, supranti, nu, išėjo kaip išėjo. Tiesiog tie, kad Lenkam nuo Baltarusijos sienos iki Varšuvos yra šmotas, o mums nuo Baltarusijos sienos iki Vilniaus yra 40 km. Tai yra atsistoja patranka ir jau beveik dešauna. Tai todėl, sakau, čia nereik manyti, kad pas mus kažkas atsiranda greičiau negu pas Latvius arba Estus, todėl, kad mes geriau dėrėjomės, o tiesiog todėl, kad mums čia labiau reikia. Lygiai todėl, supranti, ir amerikiečių brigada Lenkijoje stovi pakankamai netoli sienos su Kaliningrado sritim. Ne kažkur giliai, nes nu, taip yra. Bet kita vertus, tarkim, jeigu mes praimsim ir pažvelgsim į Baltijos jūrą, šitam žemėlapį. Tai mes išvysime tai, ko nebuvo nuo pat, ne tik nuo šaltojo karo, bet ir gerokai prieš šaltąjį karą. Ir per antrąjį pasaulinį karą tokio vaizdo nebuvo strateginio. Ir per pirmąjį to nebuvo, nes pirmą kartą praktiškai visas Baltijos jūros pakrantė ir Suomija, ir Švedija, ir Danų sąsiauriai, ir Vokietija, ir Lenkija, ir Baltijos šalys visos priklauso vienam kariniam alijansui. Rusija su savo kariniu laivynu, kuris, nu, istoriškai jo bazė skaitosi Sankt Peterburgas, faktinė jo bazė yra dabar šalia Kaliningrado esančiame Baltijske, kuris kadaise buvo kažkas Pilau. Tai dabar žiūrima, vienu žodžiu, nuo Baltijsko iki sienos su Lenkija, va čia va sienos su Lenkija prasideda, yra 40 km. Ar net 11 km. 11, ar net 11 gali būti. Kaip be būtų, bet Rusijos karo laivynas iš Baltijsko į Baltijos jūrą gali išeiti per vieną va šitą va plyšelį. Sakant, va čia pati bazė ir yra. Jie taip ir padarė, kad jeigu kas, kad bandys spėti prasprūkti anksčiau negu, nu tiesa, tada dar, kai jie statė, tai tikėjosi, žinai, iš Vokietijos, supranti, prakeikto NATO. O dabar Lenkija, va, šalia pat. Lenkija pasistatė ten pakrančių gynybos bateriją, o jo net įtvirtina, reikia statyti, Lenkai turi šitą
NSM Nevo Strike misle naujausia Norvegų gamybos, jinai yra sunkvežimė vežiojama. Tu pastatai ir rusai iš ten niekur neišplaukia. Arba tarkim, gerai, rusai, pavyzdžiui, dislokuoja savo laivyną jūroje anksčiau negu karas prasideda, paskelbia pratybas, laivai išeina, tvarkoja, kur jie paskui dedasi. Čia NATO, Gotlandas,